Niekas nėra tobulas. Nėra tobulos šeimos, nėra tobulos mamos. Motinystės psichinės sveikatos problemos gali kilti bet kuriai. Iš tikrųjų, svarbiausia kreiptis pagalbos kuo anksčiau. Neštumas buvo labai džiugi staigmena. Su vyru buvome kartu jau keliarius metus ir tai mums buvo sekantis žingsnis. Paprastai ji yra gana laimingas, linksmas žmogus. Buvo dienų, kai ji negalėjo daryti nieko. Tik miegoti, kęsti galvos skausmus, miegoti, kęsti galvos skausmus. Jaučiausi, kad visiškai nebekontroliuoju situacijos, pradėjo daryti sunku kvepuoti, nes maniau, kad kūdikiui nėra saugu mano kūne. Mano kūnui buvo bloga, kažkas turėjo būti ne taip. Tiesiog jaučiausi jai abejinga. Aš labai gailėjausi, kad padariau tokią klaidą ir pasirinkau ją atvesti į šį pasaulį. Aš visai nesijaučiau prislėgta ar nusiminusi. Buvo beveik priešingai. Atrodė, kad kažkas mane tiesiog pastumėjo į aukštesnę pavarą. O sunkiausia buvo tai, kad niekaip negalėjau nusiraminti. Norėdamas juos apsaugoti, priejau prie to, kad norėjau juos apsaugoti nuo pačio savęs. Ir abejojau, ar esu saugus. Mintis vis grįždavo ir buvo vis sunkiau jas nutildyti. Ėmiau šiek tiek panikuoti, nes mano šeima nesiruošė būti šalia ir palaikyti mane. Klausiau savęs, kaip turėsiu susitvarkyti, be jų. Mintyse sau sakiau, iš tikrųjų nenoriu taip gyventi. Tuomet supratau, kad turiu paprašyti pagalbos. Pirmasis žmogus, su kuriuo pasikalbėjau, buvo mano akušerė. Aš verkiau, drebėjau, buvau pasimetusi, o jie man pasakė, nesijaudink, mes tavimi pasirūpinsime. Ir jie tai padarė. Jie nukreipė mane pas tinkamus žmonės. Sveiki, mano vardas Saša, jei norite, tiesiog eikite su manimi. Ji manęs neteisė ir leido man jaustis normale. Man tiesiog per sunku, man reikia pagalbos. Kuo daugiau kalbi, tuo darosi lengviau. Stengiuosi visiems parodyti, kad galiu susitvarkyti, bet iš tikrųjų nemanau, kad man pavyksta. Nusprendėme, kad geriausia man būtų vartoti vaistus. Jos man padėjo susilpninti fizinius simptomus, kad daug veiksmingiau galėčiau naudotis giluminio kvepavimo ir kalbėjimo terapijomis. Tada aš supratau, kad man viskas bus gerai, nors tai ir gali šiek tiek užtrukti. Radau vietinę labdaros organizaciją, kurioje veikia palaikymo grupė. Pamačiusi mamas išgyvenančias panašius dalykus, kaip aš, ėmiau jaustis, kad neinu iš proto. Režimo laikymasis tikrai padėjo. A. Mankšta, B. Atsitraukimas nuo visų, o C. Tiesiog ramybė. Jei galite sau leisti šiek tiek pamiegoti, pasaulis dažnai atrodo šviesesnis. Žmonėms patinka padėti, jūsų vietoje sutikčiau su bet kokia pagalba, kuri jums siūloma ir tiesiog priimčiau ją. Tiesiog žaiskite su kūdikiu, jį maudykite, maitinkite ir stenkitės mėgautis tomis akimirkomis. Esmė yra mėgautis tuo, ką darote dabar. Tiesiog būkite geriausia mama, kokia tik galite būti. Jei atrodo, kad kažkas nesugeba susitvarkyti, ištieskite pagalbos ranką, kaip tik galite. Nesigėdykite dėl to, ką galbūt jaučiate, nes nesate tame vienišos. Viltis yra, tiesiog laikykitės. Tai praeis. Tai praeis. Tai praeis.